šio sezono darbai, tai buvo pakeisti šitie pelūnų metėjai, taip pat guoliai čia keičiami ir dabar yra užsakyti, laukiu kol parveš. O taip pat pakeistas elevatorius grūdinės į naują. Varpinis buvo keistas anksčiau, prieš porą sezonų. Tai tempėjas yra sudilęs visiškai, nu ten toksai lygus. Tai užsakiau naują. Dar yra keičiamas va transporteris. Lyžtės senos, grandinės tik pakeičia naujas. Nu ir eilinį kartą čia tašis, kuri yra dabar išvežta, restauruojama. Guolevietės tiksliau, ne guoliai. Reikia patikrinti va šitą va. Čia yra įvarėlė va šitą varštukų. Jis būna užkietėję. Ir va šitas paskirstytojas, čia stumokliuko šitas vaikščioje. Čia yra, šitas yra lenktuvo greitis sekamas. Ir čia yra elektrinis paskirstytojas, kuris va stumda variatorių. Čia yra sekimas elektrinis, šitas, o čia, kaip minėjau, šitą varžtelį atsukus, ten yra įvorė ir jinai būna, kad užkietėja. Ir tada lenktuvai netolygiai veikia. Užeina sukas, užeina sustoja. Priėmimo biteris yra va, palankstyta. Yra palankstyto, yra stipriai vagavęs, matomai, ir tos kampas gavo ir čia nuėjo, aišku, per pabūgdimą, čia palankstytas, reiks jos taisyti, pataisyti biškį šiek tiek reikės, nežinau, kaip čia prieisi per tokį tarpelį. Šitą, kad išsiimtų, jinai išsiim, bet reikia ratą nuimti. Nu, matysim. Pabandysim taip ištiesis, atsukė. Tirpstu. Nu, šiaip neidealiai, bet daug maž pavyko. Ir tada šitas reik patiesis. Jo, keletą pubiškį ir ištiesisim. Bet karštas šiandien labai. Kaip dedate transporterį? Į priekį. Šitą ar šitą pusę. Kiek žiūriu visą laiką, į priekį šitą būna įdėta. O kaip turi būti iš tikrųjų? Kas pasakys? Bus nauja grandinė. Nebus daug problemų.
to lygiai bus įsitems, nes būdavo man per vidurį prakapdavo. Nors mano pagrindinės tas va priekinis velnas, tai šiek tiek buvo beveik naujam kombainui kliuvo akmuo didelis ir buvo tą visą vidurį sulankstę. Ten ir tą akmenų ributuvo ašis irgi lygiai taip pat matosi, kad yra vailinkus, šią tiesinau. Na, čia tipo nepraleidžia akmens, bet praleidžia, jinai minkšta kaip varškė. Sveiki gyvi. Šiandien 22 birželio. Pasižiūrėjau per OnSoil programėlę, kad miežių spalva labai pasikeitė. Ir atlikiau pasižiūrėti iki miežių. Tai va, miežiai kokie miežiukai. Kokios varpos. Čia yra miežiai Torero hibridiniai. Yra, va, matosi iš apačios. Nu, čia yra per technologinę, sakykime. Iš apačios yra, matosi, kad atmesta grūdų, tiek vienoj, tiek kitoj. Kaip sakoma, augalas suprogramavo, bet gamta perprogramavo. Sako, neužauginsim. Žiūrim, ką mes turim apačioj. Taip, ligos. Ligos yra dabar nupušta nuo ligų. Praeitą savaitę. Jeigu neklystu, pradžioj praeitos savaitės. Tai jau prieš savaitę nupušta. Dabar pagal mane bijau sumeluot su kuo, nes kadangi jau kas seniai mane stebė, žinote, kad aš agronominių žinių daug, per daug labai neturiu, taip mane konsultuoja agronomas, kolega agronomas, ir jis sakė, kad reikia purkšinti, nu taip, viršutinis vėliavinis lapas jau turi, nežinau, čia tų rūdų dėmelių sočiai, bet taip visumoje augalai ganėtinai dar žali. Taip, kad tikėkimės tuos grūdus, kuriuos jau užmėsgė, tuos grūdus užaugins normalius, gal neuždžiavins. Nu, aš galvojau, kad labiau čia, kaip pasižiūrėjęs per OnSoil, kad labai nugeltų, bet matot, jeigu pastebėt, kad varpas jau pradėjo linkti žemyn nuo svorio, ir aišku, palydovas iš viršaus mato truputėlį kitaip, ir matomai, ir rodo tą vegetaciją, kad kitokia. Tai va, o čia dar kartą pasikartosiu. Čia yra tiesioginė sėja su Gaspardo gigante. Ir priešėlis yra rapsas. Ir čia yra sėta 65 kg į hektarą. Arba kitaip 1,2 milijono. Tai va, ir miežiai išsikrūmijo puikiai, o tų augalinių liekanų pas manęs čia iš po rapso, nors šitame lauke rapsas buvo tikrai ganėtinai neblogas, čia buvo fenceris prieš tai, tai ta prasme augalinių liekanų čia buvo labai daug, bet dabar, aišku, jų jau kaip ir nelabai matosi, turbūt. Na, yra, negaliu sakyti, kad nėra. Na, jeigu taip pasižiūrėtume, ir šiaip, jeigu taip nuo dūšios, žemė čia yra vėsi. Vėsi. Labai malonu. Nors laukia 28 rodo, bet jutiminį jaučiu kokie 35. Nes prakaitas bėga be
bestovint, ką jau kalbėti apie vaikščiavimą. Labai atsiprašau, kad aš toks nelabai švarus, bet kadangi vyksta remontai kombaino, tai paruošimas jau apjūtėjai, tai todėl nespėjau persirengti ir atlėkiau pasižiūrėti, pamatęs savo miežį. Įdomu, kas čia bus per derlius, bet va kaip akivaizdžiai matosi, kad apačia yra, sakykime, du segmentai, trys, netgi faktiškai segmentai yra neužpildyti. Tai va. Nors čia tų varpų masės, tai čia tirštai yra labai. Tai iš principo tai dar ir geriau, sakykime, bus stambesni grūdai. Jo. Dabar jau kai nulinko varpus, tai iš karto pažemėjo, sakykime, pirmai buvo, jau buvo man vos ne iki krūtinės miežiai, o dabar jau vėl nusileido iki metro ūgio. Sakykime, jie dar trupučiuką nusileis, nes kadangi varpus dar labiau links. Nu, su terpalu yra nupurkšta, kad vieno žodžio va šitą vietą nelūžtų, sustiprint va šitą va šiaudų vietą, kad nelūžtų varpos. Jos turėtų gražiai linkt, bet neužlūžtų va šitoj vietoj. Tai tikėkime, taip ir bus. Tai kągi, einam dar. Pažiūrėsim, kadangi čia šalia lauko šito yra ir informeris. Pažiūrėkim, kaip informeriai sekasi šiuo metu. Na, o štai čia informeris mano. Irgi va, lapai jau pasisukė trupučiuką, kad ir tiesioginėsėje, bet vis tiek šiek tiek jau, kaip sakoma, sukasi į smilgą, vadinasi, jau drėgmės trūkumą jaučia. Irgi lygiai taip pat. Na ir va, yra kai kurios varpos, jau akivaizdžiai matosi, kad nežinau, čia mano tas purškimas pavyko, nepavyko, bet matosi, kad segmente yra jau daugiau grūdų šitame. Bet tokių varpų daug labai nėra, jos yra pavienės. Sakykim, nu, yra, negaliu sakyti, jau dabar informeris kaip ir pradeda žydėti, nors jis yra ganėtinė vėlyva, nu, aš čia pakrašty žiūriu, šalia technologinės, sakykim. Nu, štai, matau segmentį va, vieną atmetė, bet išliko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 paliko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu, šito, sakykime, nėra. Nors čia bus vienas grūdelis. Nu, yra viena kita. Negaliu sakyti, kad visos tokios. Va, yra ir tos iš šonių, va, kur yra. Čia, va, aišku, tos numindytos palei kraštą. Yra ir mažesnių. Bet jeigu žiūrim vidury, sakykim, tos varpos štai tokias. Žiūrim apačiuoj, ką turim. Nu, čia augalinių liekanų yra, bet jau žiūrėjau, miežiuose kažkaip daugiau biški tų augalinių lieka. Nu, įdomu čia būtų pamatuoti temperatūrą. Bet žemė su ranka tai akivaizdžiai jaučiasi, kad vėsi. Nu, kaip, aišku, dabar tos masės dar yra, augalai su lapais uždengia žemę. Reikės atsinešti termometrą, pasimatuoti. Va, da, yra tokių, čia matomai varpa sunkiai linda, aš taip įtariu.
kad taip susisukęs tas lapas. Bet taip viršutiniai lapai kaip ir nepasakyčiau, kad labai jau ligų pažeisti yra. Nu, šiemet rudenį bandysiu daryti bandymėlį su bioversijo ten vaikinukai pasiūlino man variantą tokį pabandyti. Nu, pabandysiu rudenį pasėti sėklą prabeicuoti, tiksliau pavadinkim taip. Tiksliau būtų, tai aišku, apvelsiu bakterijomis biomas grow į biomas protect. Ir pasižiūrėsime rezultatą. Po to, nežinau, Arnoldas, kaip sakė, su purškimais ten irgi galima šiek tiek sužaisti. Nu, pamatysim paskui toliau. Čia iš anksto nėra ko daug šnekėti, bet pamatysim, kaip bus toliau, kaip seksis man. Tai va, bent jau bandymo tai tikrai pabandysim, padarysim. Nes norėtųsi šiek tiek mažinti trašų, ne šiek tiek, o gerokai sumažinti trašų, nes tų trašų kainos kosminės, kas kad grūdų kainos pakilo, bet chemija ir trašos kyla tiesiog kosminiu greičiu. Tai mes niekados nepasivėjom to balanso tokio normalaus. Taip sakoma, vieną ranką mum duoda, kitą ranką atima. Tai va, bet nieko nepadarysi. Tai va, informeris, kaip minėjau, yra va tokių išskirtinių kai kurios varpos. Aišku, čia ant pagrindinio, sakykime, stiebo, tai čia išskirtinė varpa, bet va šalia yra tokia, yra ir tokia varpa. Jų yra visokių. Matysim vidutinį. Vidutinis koks bus derlius. Informeris šiaip jinai ganėtinai derlingai yra veislė. Ūgis, tai kaip manau, kad pavyko sureguliuoti jį. Jis čia yra du gavęs augimo reguliatorius. Ir nuo ligų čia yra du kartus nupurkšta. Pirmą kartą yra su inputu nupurkšta. Ten dvi lygtais medžiagos. O antras iki yra prieksoras plus kurbatūras lygtais. Jeigu neklystu. Tai va, padaryta. Ant varpas nežinau, tiesiog ko gero, kad nepurkščiu. Nežinau, matysim pagal situaciją. To trečio kaip labai nenorėčiau daryti purškimo. Faktiškai pirmo to nenorėjau daryti, bet mane prišnekino agronomas, sako, kadangi praeitais metais labai plito tą, kaip jinai vadinasi, tą stiebalužį vadinamą, tai prišnekino mane, sako, nusipuršnės, pamatysi, sako, sugrius. Nu, patikėjau. Nu, aš, kaip minėjau, ateinančiais metais tai tikrai darysiu bandymą ir bandysiu apsieiti be fungicidų. Nebent purkščiu, tai ant vėliavinio lapo ir ant varpos, sakykim, to paskutinį tą purškimą varpom išlindus. Nu, sakau, negaliu sakyti nieko kol kas, kol dar, kaip sakoma, nepadariau. Neperšūkės grėvoje, nesakyk op. Tai va. Tokios tokelis. Tai va, šiuo momentu atrodo taip. Buvau, kaip sakoma, pasižiūrėti pupose. Gal parodysiu kitame filmuke. Pamatysim, kaip atrodo, kaip jos gyvena. Reikia termometrą pasimatuoti. Įdomu. Nu, pupos mano, kadangi retokos yra, faktiškai aišku, galima buvo šiek tiek tankesnės jas sėti, bet pupa, kaip sakoma, kaip ir Ignas rodė savo, kad jos šakojasi. Tai va, tai būtent ir pas mane jos irgi šakojasi. Aš tik tai kokiam savo dviem savaitėm už Igną vėliau pasėjau.
savo pupas, tai už tai pas mane šiek tiek, gal tas tarpsnis šiek tiek ir mažesnis, nes pupas dabar tik tai neseniai pradėjo žydėti pas mane. Tai va, pasižiūrėsim, pažiūrėsim kaip atrodys. Gal kokią minutę atradęs laisvesnę nubėgsiu iki pupų pasižiūrėti. O dabar tuo kartu atsisveikinu su jumis. Sekite mano video, būtinai prenumeruokit, kas neužsiprenumeravot. Jūs motyvuosit mane. Taip. Ir iki sekančio susimatymo.